Гена Тимофеев. Гена Тимофеев. Battle of Riga. Battle of Riga. Ду нулис сипенолика. Вот Венас. Вот Венас. Кто не посрошился? Mighty Elite, Olympic Bar, Rock. Дальше секунд. Венас. До. Три. Четыре. Пять. Шесть. Septyni. Aštuoni, daugiau kvėpuok. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Dvylika. Trylika. Keturiolika. Penkiolika. Šešiolika. Septyniolika. Penki, dviem pamai. Dviem šeši. Dviem septyni. Dviem aštuoni. Dviem devyni. Trisdešimt. Trisdešimt vienas. Trisdešimt du. Trys. Trisdešimt keturi. Trisdešimt penki. Trisdešimt šeši. Trisdešimt septyni. Trisdešimt aštuoni. Trisdešimt devyni. Šį daugiau iš kojo. 47. 48. Labai gerai. 49. Ir peršok. Opa, 50. Šiunoli. Lygiai 3 minutės. 10 sekundžių atsipūsti. Atsipūsti 10. Atsipūsti. Atsipūsti, atsipūsti. Dar 5. O, tris. Lengvai įsivarintamas. Tik vėpok. Du. Trys. Metė. Čia, neskubėdamas. Vienas. Du. Trys. Šaunorius. Pauzytė viršui tokia, užfiksavimas įkvėpti ir pasileidė. Šešis iš karto. Vienas. Du. Pilnai ištiesim. Trys. Rankas pilnai. Keturi. Aha. Penki. O taip, pauzytė viršui. Šeši, šaunuokas.
Labai gerai, kol kas labai gerai. Dabar. Čia siūlau po 3. Tai 1, 2, 3. Op. Ir dar 3. Dabar. 1, 2, 3. Labai gerai. 5, 4. Dabar 5 ir 4. Viršį pafiksuoji. Čia užilsi sekundės dalį. Ir gal. Be jokios tai gaus iš karto. Na, 5, 4. 1. Labai gerai. 2. 3. 4. Labai gerai. 5. Op. 5 sekundės pailsim. 3. 2. 1. Ok? 4. Na, labai gerai, žinau. 1. 2. 3. Dar 1. 4. Šunori. 3 po 3. Mažos pertraukos, paskui atsipūsi prieš tangą. Prieš tangą atsipūsi. 1. 2. 3. Labai gerai. 1, 2, 3. Labai gerai. Atsipūsiu prieš tangą. 15 sekundžių atsipūsim. 1, 2, 3. 15 sekundžių dabar. 53 pradėsim. Atsipūsiu. 53 atsipūsiu. Opa. 3 po 4 staigius. 1, 2, 3, 4. 3, 2, 1. Op. Šaunolis. 1, 2, gali. 3, 4, gerai. 5 sekundės. 4, 3, 2, 1. Nu, paskutinį 4. Gerai. 1, 2, smarkiai iš kojų. 3, nepaleis, dar 1. Dar 1, šaunuolį. 4, labai gerai. Davai. 4 po 3 su minimaliom pertraukom ir grįžtam čia. Čia jau viskas, ką galim padaryti. 50 sekundžių. Dabar. 3. Davai. 1. 2. 3. Gerai. Dar kartą. 3. Dar. 1. 2. 3. Gerai. Kito šanso nebus. Dar 3. Aukščiau. 1. 2. 3. Davai. Paskutinius 3. Davai. Nebus kito. 1, 2, 3. Bėk prieš tangas. Paskutiniai. Čia viskas, kas skaičiuosi. Davai, 15 sekundžių. Nepaleidi, viršui ilsiesi. Nepaleidi, imi 10 sekundžių. Davai. 1, 2, 5 sekundės. 3, darėk. 4, dar 1.